Ačiū. Prieš kviesdamas tolesnę pranešėją siūlyčiau tiems, kurie nerado vietos ant gale ateiti į priekį, čia yra keletas laisvų vietų. Tikrai nebūtina stovėti, nes sėdint mintys darosi atviresnės tam tokiems intelektualiniams turiniams, kuriuos iš tiesų įsisavinti reikia laiko ir pamąstymo ir tam tikros kūno relaksacijos. Taip, tai ačiū Laurynui ir dabar iš kiek kitos operos atsisuksime į tam tikrą geopolitinių ar geokultūrinių idėjų lauką ir tarptautinių santykių ir politinių mokslų instituto studentė, metus praleidusi Krokuvoje, Sabina Karmazinaitė, mums pakalbės apie Vidurio Europą ir Lietuvą, neišnaudotą kaip neišnaudotą galimybę. Prašom. Labas diena su pirma visiems. Mano pranešimas yra apie Vidurio Europą ir Lietuvą. Atrodo, jog šiuo metu Lietuva ieško savo tapatybės. Atrodo, kad nepriklausomybės pradžioje kelti tikslai tapti ES ir NATO nare buvo tik savalaikiai ir juos pasiekus nebeatsakantis į klausimą, kas toliau. O toks klausimas kyla vis aštriau. Tai rodo ir politikų pastangos, vienaip ar kitaip lokalizuoti Lietuvą regione, pirmą Lietuvą bandyta paversti regiono lyderę, vėliau tampame vienu iš Baltijos tigrų, o šiuo metu bandama šlietis prie Skandinavijos šalių. O ir pati pilietinė visuomenė siūlo įvairias tapatumo paieškos iniciatyvas. Ieškoma Lietuvos vizija, šūkiai, tačiau taip tik dar labiau išryškinama dabartinė negalia save identifikuoti Europoje. Čia nepadeda ir geopolitikos mokslai, geriausiu atveju siūlantis tik sausą geografijos ir ekonomikos santykio pateikiamą rezultatą, kuris akivaizdžiai netenkina didesnių normatyvinių ambicijų. O būtent tokiomis galima apibūdinti tikslą ir dabartinės pastangas apibrėžti savo tapatumą, nes nerandame atsakymo į tokius klausimus, kokia, kur ir su kuo turėtų būti Lietuva. Kitaip tariant, kokios prasmės siekiamybės sugebėtų sudaryti taip norima atrasti mūsų tapatybę. Galima sakyti, kad problema padėtų spręsti politinę ir filosofinę vaizduotę, kurios, reikia pripažinti, mums dabar kaip niekada trūksta. Tačiau atrodo, kad bent šiuo metu įvykstančios diskusijos filosofai kol kas neįsitraukia ir idėjinis vakumas lieka neužpildytas. Tačiau negalima kaltinti idėjų, vizijų nebuvimu ir jas priverstinai arba dar blogiau dirbtina siūlyti. Mano galva, esant tokiai situacijai užmirštama, kad galima pasinaudoti intelektualų jau anksčiau sukurtomis tam tikromis regiono, kuriame yra ir Lietuva, filosofinėmis projekcijomis, kurios lenkia geopolitinės savo konkurentes moralinių krūvių. Todėl šio pranešimo tikslas yra pristatyti Vidurio Europos idėją ir parodyti, kad Lietuva gali pasinaudoti jos lankstumu bei siūlomomis galimybėmis, taip ne tik jai suteikdama naują gyvą prasmę, bet atrasdama ir savo vietą Europoje. Dabar norėčiau trumpai pristatyti pačią Vidurio Europos koncepciją ir jos atsiradimo aplinkybės. Pirma, reikia pasakyti, jog dėl Vidurio Europos sąvokos ginčiamasi iki šiol. Nei istorikai, nei politikai ir akademikai nesutaria nei dėl jos tikslaus pavadinimo, jo kilmės, nei tuo labiau dėl sąvokos turinio ar valstybių, kurios priklauso šiai geopolitiniai kategorijai. Nenorint įsivelti šią polemiką, nes tai ir nėra šio pranešimo tikslas, galima trumpai rezumuoti, kad geopolitiniu požiūriu visi išskiriami Vidurio Europos apibrėžimai yra lygiaverčiai ir juos galima panaudoti taip, kaip yra parangu. Tai savotiškai atspindi ir jų turinį bei vertę. Nesvarbu, koks yra Vidurio Europos apibrėžimas. Geopolitiniu požiūriu ji visada suprantama tik kaip didžiųjų valstybių žaidimo aikštelė, o jos likimas apsprendžiamas tuo metu esančių Rusijos ir Vokietijos santykių. Kitaip tariant, mokslinių empirinių požiūrių Vidurio Europa visada buvo ir liks tik tam tikrų geopolitinių objektų, neturinčių savarankiškos valios. Būtent tokiame prasminėme kontekste pirmą kartą ir iškilo Vidurio Europos konceptas, kai 19 amžiaus viduryje čekas František Palackij rašė apie savo įsitikinimą, jog tik Vidurio Europos federacijos sukūrimas galėtų atsilaikyti prieš rusų, prūsų ir vokiečių dominavimą. Taigi reikia pabrėžti, kad sąvokos gyvavimo pradžioje ir vėliau Vidurio Europos valstybės buvo suprantamas tik kaip buferis, tam tikras gynybinis bastionas, kuriam susivienimo reikia tik tam, kad galėtų apsiginti. Taigi tai yra negatyvus sąvokų supratimas, nesiūlantis į Vidurio Europos suvokimą įtraukti idėjos, jos kaip regiono savaime išsiskiriančio ir turinčio ką pasiūlyti Vakarų Europai.
Vadovaujantis šiuo, dėja dažniausiai ir vyruojančių negatyvių vidurio Europos apibrėžimu, galima pagristai klausti, kuo jis galėtų būti naudingas Lietuvai. Čia iš karto reikia pasakyti, jog tokia vidurio Europos koncepcija nieko naujo į lietuviškos tapatybės supratimo lauką neįneštų. Todėl toliau pateiksiu kitą galimą vidurio Europos sąvokos supratimą, kuris yra reikšmingas Lietuvai tiek savo idėją, tiek jos autoriumi. Ši vidurio Europos idėja reikšmingai skiriasi nuo pirmosios, grinai geopolitinės. Jis siūlo kalbėti apie vidurio Europos valstybių intelektualinį ir kultūrinį aljansą, pabrėžiant regiono unikalumą ir jos savitą misiją. Toks vidurio Europos idėjos performalumas 20 amžiuje 9 dešimtmetyje buvo inicijuotas Česlovo Milošo, paskutinių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečių save laikusio žmogaus. Būtent jis pirmą kartą prie vidurio Europos šalių priskyrė ir Lietuvą, kai 89 metais Budapešte su kitais vidurio Europos rašytojais diskutavo apie šios sąvokos atgaivinimą. Ir jį tikrai gimė iš naujo. Milošui vidurio Europa tai ne geografinis apibrėžimas, tai ne geopolitinis kodas. Taip, jis ją suprato kaip erdvę tarp rytų ir vakarų, tačiau skirtingai nei anksčiau pabrėžta, kad ši erdvė turi savitą tradiciją ir kultūrą. Jis teigia jos išskirtinumą ir būtinybę ją vienyti. Vidurio Europa tai idėja, kultūra ar likimas, bet nesausa geografinė sąvoka. Žinoma, tuo metu Milošui, ar vėliau jo vidurio Europos idėja, sekusią Milanui Kunderai, tuo metu rūpėjo pabrėžti vidurio Europos išskirtinumą ją okupavusios Sovietų Sąjungos atžvilgių. Nepaisant politinio režimo, kultūra vidurio Europoje liko vakarietiška. Ji mito iš to paties tradicinio graikų ir Romos kultūros palikimo šaltinio. Kaip pats yra rašęs Milošas, gyvendamas Vilniuje, ant sienos skiriančios Romą ir Bizantiją, jis kaip niekur kitur galėjo pajausti, kad jo europietiška tapatybė ryškiai skiriasi nuo kitų identitetų. Juk tiek Milošui, tiek Kunderai vidurio Europa visų pirma buvo vakarų Europos dalis, būtent lotyniškosios Europos dalis, dirbtinai atplėšta nuo pagrindinio kūno. Paradoksalu, tačiau būtent gyvenimas vienos kultūrinės sferos pakraštyje skatina suprasti ne tik jos kitoniškumą nuo kitų, tačiau ir pačią savojo identiteto esmę. Kas yra europietiškumas, geriau gali pasakyti ne Europos centre, o jos periferijoje gyvenantis intelektualas. Būtent taip jautėsi ir Milošas. Anot jo, per vidurio Europą ne tik gina europietiškumą, bet ir jį savotiškai skatina, nuolat primindama, kas tai yra. Tačiau Milošas kalba ir apie specifinius regiono bruožus. Vidurio Europa išsiskiria savo santykius su istorija, kolektyvinės atminties svarba. Istorija čia nebespalvis kontinuumas, kuriame klostosi įvykiai. Istorija vidurio Europoje pati tampa veikėjų, dažnai legitimuojančių dabartinius sprendimus. Maža to, kaip prašo Milošas, vidurio Europa, prieš sugrįždama į vakarus, pasižymėjo metafiziniu mąstymu, skyrusi ją nuo vis labiau tokių pagrindų atsisakiusių vakarų. Milošui didelį įtarimą kėlė vakarų Europoje vyrantis relativizmas, kai gėrio ir blogo sąvokos tampa paklusnios tik tam tikram istoriniam momentui ir vietai. Tačiau atrodo, jog dabartinė vidurio Europos padėtis ne ką geresnė. Greitai mes išmokome vakarietiškojo kultūrinio liberalizmo. Tačiau reikia pabrėžti, jog vidurio Europa negali atsisakyti utopinio mąstymo. Ji negali savo politikos redukuoti tik į siaurus ekonominius interesus. Vidurio Europos fenomenas – tai, kad ji nenustoja pragmatiškai politikai užduoti nepatogių pirminių klausimų apie jos prasmę ir moralinius tikslus. Atmintis, autoironija, nepasitikėjimas viską paaiškinamančiomis redukcinėmis teorijomis gali apibūdinti vidurio Europą. Jei nepriimtinas nei viskas supaprastinantis marksizmas, nei visas politinio gyvenimo sritis, pamažu subordinuojantis moksliniai principai. Jie negali nei paaiškinti, nei padėti spręsti tautinės kultūros problemų. To neleidžia padaryti išskirtinis jautrumas istorijai. Vidurio Europoje, skirtingai nei vakaruose, būtent tautos kūrė valstybės, o net virkščiai. Todėl ir tautinės savimonės, kultūros klausimai čia yra daug aktualesni. Negalima paneigti, kad jie nesukuria ir probleminių situacijų. Tačiau toks vidurio Europos kompleksiškumas yra ir dar vienas jos bruožas. Todėl tiek Milošas, tiek Kundera pabrėžia, kad sugrįžimas į Europą nėra tolygus prisijungimui prie Europos. Sugrįžtantysis neaklai perima vakarų Europos kultūrą ir struktūras,
ir pats turi ką pasiūlyti. Vidurio Europa turi ką pasakyti Europai. Tačiau kitas klausimas yra tai, ar ji bus išgirsta. Pakartojant tai, ką neseniai sakiau, Vidurio Europa vakarų Europai primena, kas yra, kokie principai sudaro jos esmę. Ir ši situacija dabartiniu metu vakarams darosi vis nemalonesnė. Kundera rašė, kad Vidurio Europos tragedija iš tikrųjų gali būti ta, kad kultūrinės vertybės, nuostatos, kuriomis gyvena Vidurio Europa, jau bus nebepripažįstamas vakarų. Iš Vidurio Europos bus pradėta šaipytis. Europa nebeatpažins pati savęs. Ir čia prieiname, ko gero svarbiausia, ką galima pamatyti Milošo pasiūlytoje Vidurio Europos idėjoje. Į tai verta atkreipti dėmesį. Vidurio Europa – tai tam tikras saugiklis, rodantis padėti Europos vakarinėje dalyje. Kitaip tariant, iš to, kas vyksta Vidurio Europoje, daug ką galima pasakyti apie pačią Europą ir jos tapatybę apskritai. Šiuo atveju vakarų Europai tai yra nepatogi tiesa. Kai namas pastatomas, pastoliai išardomi. Europa nebeprisimena tų pastolių, kurių dėka jį buvo pastatyta. Krikščioniškojo tapatumo skelbimas jų tampa gėda, politiniu nekorektiškumu, o juk tai ir yra Europos kultūrinis ir moralinis pagrindas, kurį dabar keičia jokių didesnių įsipareigojimų nekenintis bendri teisiniai politiniai principai. Paprastai sakant, Vidurio ir Vakarų Europai labai lengva nesusikalbėti, nes kalbama skirtingomis kalbomis. Čia Vidurio Europos rolė primena sąžinės balsą, kurį buvo stengtasi prislopinti, ir atrodo sėkmingai. Stojant į Europos Sąjungą, Vidurio Europos valstybės savanoriškai pamiršo vertybinį krūvį, kurios nešėsi kartu su savimi. Vidurio Europos sąvoka buvo utilizuota, nes tai buvo patogiau. Tačiau prisimenant teiginį, kad Vidurio Europa įkūnė ir teigia pamatinius Europos principus, ar nekyla grėsmė, kad jai pradingstant bendrame Europos žemėlapyje, neišnyks ir pati Europa, jos europietiškumas. Kundera rašė, kad vakarai kadaise nepastebėjo Vidurio Europos atėmimo. Dabar, jai pagaliau sugrįžus į vakarus, kyla tas pats išnykimo pavojus. Praėjus 20 metų po sugrįžimo, Vidurio Europa padarė didžiausią klaidą. Ji iš tikrųjų nesugrįžo, o tik prisijungė, nebekeldama nei savo, nei vakarams didesnių tikslų, nei tapti dar vienu politinio liberalizmo bastionu. Būtent todėl ir Lietuva neranda savo tapatybės. Vakarai jos pasiūlyti negali, nes kalba tik teisinių žodynų, kuris nesuteikia jokio pagrindo tapatumui. Reikia nepamiršti, kad tapatybė nėra daiktas, kurį galima atrasti, ją reikia kurti, ji reikalauja pastangų. Lietuvai, kaip ir kitoms Vidurio Europos valstybėms, reikia prisiminti apie galimybę aktualizuoti Milošo Kunderos iškeltą Vidurio Europos turinčias ką pasakyti Europą idėją. Tuo pačiu metu tai yra ir mūsų atsakomybė bei iššūkis. Prieš žlungant Sovietų Sąjungai Vidurio Europa buvo suprantama kaip protesto metafora tiek prieš svetimą kultūrą, tiek prieš vakarų Europoje pradedant įsigalėti neutralumo, politinio korektiškumo principą. Tas pats principas dabar gali sugriauti ir pačią Europos idėją. Vidurio Europos istorinė misija – priminti pačią Europai, kas yra. Lietuva prie šios misijos ne tik gali, bet ir privalo prisidėti. Ačiū. Dabar norėčiau pristatyti pranešimą, kurio vis